Iš vairių pasaulio kampelių į pirmąją treniruočių stovyklą atvykę Lietuvos vyrų krepšinio rinktinės kandidatai tęsė pasiruošimą rugpjūčio 30 ar rugsėjo 14 dienomis Ispanijoje vyksinčiam pasaulio taurės turnyrui. Dėl patekimo į galutinį komandos 12-ką prakaitą liejantys krepšininkai dar turės ne vieną savaitę laiko įrodyti savo vertę vyriausiajam komandos treneriui Jonui Kazlauskui. Ryžtingai nusiteikęs pakovoti dėl vietos galutinėje sudėtyje į Palangą atvyko 26 metų puolėjas Deividas Gailius. Praėjusį sezoną Liublianos Union Olimpijos garbę sėkmingai gynęs klaipėdietis pirmą kartą rinktinės stovykloje debiutavo dar 2011 metais ir anot paties pašnekovo 3 metų laikotarpis krepšininką pakeitė visapusiškai. Manau, kad visko esu ir sustiprėjęs, ir psichologiškai, ir fiziškai. Dabar tikrai tvirčiau jaučiuosi, manau, kad nėra net ką lyginti. Tai tada gal tokio šansų negavau. Šį kartą tikiuosi gavau didesnį šansą parodyti, ką galiu, ką išmokau. Žiūrėsim, kaip bus. Sezono pradžia. Ar tikėjai, kad gausi tokį vaidmenį, ar buvo numatyta kontrakte sąlyga, kad tau bus duodama daug minučių trenerio pasitikėjimo? Ne, aš tenai ir važiavau tik tai su ta sąlyga, kad gausiu daug žaisti, galėsiu pasirodyti. Aišku, iš pradžių nesitikėjau, kad viskas taip gerai klostysis, bet nuo pat draugiškų varžybų kažkaip tai gerai jaučiausi, ta gera forma iškart atsirado. Treneris pasitikėjo, aišku, buvo tokių pakilimų, biškių nukritimų, bet visas sezonas daug maž tikrai gerai vertė. Ar ne jau tik iš kokio psichologinio spaudimo, kad atvažiuo legionierius, lietuvis ir tu turi būti tikras lyderis? Manau, kad nesvarbu, kur važiuosi visą laiką, bus tas spaudimas, bet tenai, kad kažkokio išskirtinio labai, tai nejutau. Grįžkime į Klaipėdos Neptūną. Į 2012-13 metų sezoną su komanda pasiekė tuo metinį istorinį pasiekimą, LKL bronzą. Ar tikėjaisi, jog palikęs Neptūną seksi komandos žaidimą ir jis toks dar kartelį bus istorinis? Tikėjausi, nes matai, kai aš atėjau, aš manau, kad prasidėjo, žinai, tas kilimas. Trečia vieta, dabar žiūrėk antrą, gal kitais metais dar geriau bus. Čia manęs tai nestebina, Klaipėda tikrai nemažas miestas, turi visas galimybes kilti ir kažką tai daugiau sukurti. Dabar bilietas į Eurolygą, iškovotas Neptūno komandos, ar nesinorėtum grįžti į Klaipėdą ir jau rungtyniauti Eurolygoje už savo gimto miesto komandą? Ne, tai aišku, visada noris namo grįžti, bet žinai, yra daug niuansų, turi viską suderinti, kad visiems gerai būtų. O kai bus, žinai, tai pamatysi. Ta legionieriaus duona kol kas skaniai, ar ne, ir visiškai neatbaido? Ne, man tai, kaip kiti šneka, ten baisus, spaudimas didelis, aišku, skiriasi daug, žinai, iš tavęs daugiau reikalauja visą kitą, bet aš šito nebijau, man kažkaip tai, žinai, susitvarkau su to. Pakalbėjome apie tavo karjerą klubinę, dabar dar kartelį grįžkime į rinktinę ir į šią vasarą. Rinktinė kelia tokius ambicingus pasiruošimo tikslus, 14 draugiškų rungtynių, žinoma, daug konkurencijos pačioje rinktinėje ir būtent tavo pozicijoje. Kokios yra tavo mintis ir tavo lūkesčiai dėl patekimo į galutinį 12-uką? Aš atvažiavau kovoti dėl to 12-uko, o kaip seksis, va, gerai sakėjai, daug tų varžybų, visą kitą reikia stengtis parodyti kažką tai, ką moki. Ir tada žiūrėsim, treneris vis tiek turi savo sistemą, savo planus ir žiūrėsim, ar ten tiksiu aš jiem ar ne. Rytis Kazlauskas, Martynas Balevičius, sportotv.lt.